Šiuo metu tai yra mano gyvenimas. Gyvenu tenisu. 8 metų atvedė mama, nes pamatė laikraštį skelbimą, kad va, čia yra treniruotis, aš buvau toks biškiai hiperaktyvus vaikas, tai norėjo biškiai mane nusadinti. O pirmas mačas buvo gal, neatsimu, gal 10 metų man buvo, aš ten dar net nemokėjau skaičiuoti. Tai man ten ta mergaitė viską pasakė, kaip čia ką, suvaikščiai, eik ten, daryk tą, daryk taip, aš ten atsimenu, pralašiau 6-0, 6-0, ir bet vis tiek gerai atsimenu mačą. Vos paėmus raketę, sunki jinai buvo? Taip, buvo labai sunkiu, nes žaidžiau su tėčio laimėta kažkokia raketė, per bėgimą laimėjo kažkokia labai sunkia raketė, kur realiai dabar turbūt jinai buvo vyriška, ir man buvo labai sunku žaisti, bet nu, žaidžiau, patiko. Kas užkabino šiaip tenise, kodėl likai? Oi, net nepasakysiu, nežinau, buvo įdomu tiesiog, nu, aš skaitau, kad yra įdomus sportas, ir tu ir judi, ir galvoji, ir yra vis tiek kamuolys, ta prasme, reikia reakcijos, koordinacijos, ir nežinau, įdomu. Nebuvo noro pereiti į kitą sporto šaką arba išbandyti kažką kitą? Ne, niekada negalvojau. Arba tenisas, arba šis nesportuoti. Ar turi pati favoričių teniso sporte? Taip, Clijsters, mano idealas, galima sakyti. Kuo būtent jinai? Nežinau, jinai visų gal savo gyvenimą ir šiaip va, teniso gyvenimą ir apskritai kaip jinai gyvenime elgiasi ir jos visas tas, sakau, žaidimas ir tai, kad jinai buvo išėjusi, vėl sugrįžo, pasigimdė vaiką ir vis tiek gali laimėti, tai taip, dėl to man jinai imponuoja. Pastaraisiais metais nelabai sekėsi, ar pati ieškojai priežasčių ir ar radai atsakymus? Priežasčių, tai visą laiką ieškai priežasčių ir atsakymai gal ir randi, bet kartais gal nelabai nori pripažinti jų, bet tiesiog buvo viškai daug pradžioj nesėkmių, po to viškai gal ir psichologiškai palūžti, tai sunku sugrįžti, bet nu, ruošiausi dabar, bandysiu žiūrėsiu, kaip bus šie metai. Kokius tikslus šiais metais iškėlėjai savo? Labai norėčiau vėl sužaisti jos Openo kvalifikaciją, tai reikėtų patekti į 220 ar 230, tai mano tikslas šiais metais.